Žiauri tikrovė. Kągi, kiek po ilgesnės pertraukos Žiauri tikrovė vėl pulso eteryje. Sveiki visi, 11 valandų ir 8 minutės Lietuvoje. Na, iš tikrųjų, turėjome pusantro mėnesio pertraukos, kol Aivaras pasiruoš, susiruoš ir vėl jis kartu su manim. Labas rytas, gal reikia sakyti Aivarai. Labą dieną jau iš tikrųjų už lango. Mes sakė, iki 12 galima kalbėti labas rytas. Na, tai čia, kadangi mes ilgai galbūt su niekam kiti kiekvieną rytą, šeštą turbūt pradeda, tai iš tikrųjų turbūt kol saulė šviečia jau diena, o kai jau nusileidžia arba pateka, tai rytas. Nu, bet iš tikrųjų... Pat žodis rytas, įdomu, kad lietuvių kalboje veiksmažodis yra ryti. Tai yra diena pradeda ryti, tą tikrovę pamažu, saulė pradeda ryti viską. Ir tas laidas mūsų savotiškai irgi apie tai, kaip mūsų surijo vienas drakonas, sakykime, ir kaip tam pilve drakono mes gyvenam. Tai iš tikrųjų reikėtų pasakyti labas rytas visiems, nes mes esam praryti drakono pilve savotiškai. Nu, jeigu kalbėt apie žemos laikotarpį, simboliškai. Ypatingai tai. Dabar. Taip. Praėjusiais metais Aivarai baigėme ciklą iš tikrųjų laidų susijusių su Lietuvos istorija, žiūrėję vadinkim tikrovę. Kasgi šiemet, kokiegi bus mūsų, na, pasakykim tai paskaitų, kaip pavadinti temos taip, ir panašiai. Mes praeitą kartą pabaigėme, sakykim, tą visą ratą laidų ties Vytenio laikotarpiu, kurios buvo pradžia Lietuvos imperijos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Ir šiandien mes nuo šitas laidų dalis, nežinau kiek jinai truks, iki pavasario galbūt, o gal ir pavasarį dar, tai šitos laidos bus daugiau skirtos tam laikotarpiui, kuriame jau tiesiog galime vadinti sarmatiškojo laikotarpį. Ta žodį aš neatsitiktinai pavartoju, nes jeigu mes paimsime visus žemėlapius nuo 14 amžiaus ir žemyn, tai yra nuo 1300 metų, tos senosios žemėlapis, visur pamatysim, kad Lietuva yra arba sarmatijos dalis, arba tiesiog net Lietuvos nėra šitojose žemėlapiuose, o tiesiog yra užrašas ne Lietuvos, o sarmatijos. Ir jeigu paimsim dar senes laikotarpį, tai čia būtų jau trečias laidų rudens, jeigu įvyks ratas arba ciklas, tai tas trečias laidų ratas bus apie laikotarpį grinai, sakykime, jau sarmatišką, tai būtų nuo 10 amžiaus, nuo 9 amžiaus žemyn iki 5 amžiaus po Kristaus ir panašiai. Tai ten, jeigu mes jau imsim to laikotarpio žinias, išlikusius istorinius dokumentus, mes rasime tik tai žodį sarmatija. Jokių kitokių žodžių mes tiesiog nerasim. Ir visi mes todėl tą Lietuvos paminėjimo tūkstantmetį šventėm, kad jinai buvo paminėta 1009 metais. Tai dar nereiškia, kad jos nebuvo ir prieš tai. Bet jeigu mes Lietuvos pavadinimą ieškosim kartografijoje arba aprašymuose nuometiniuose dokumentuose, mes jį rasim labai jūs nustepsit. Tai yra vienas iš senųjų Normandijos pavadinimų. Netgi karių luomo pavadinimas, bet jokių būdų ne šitas regionas, ne šitas kraštas, kuriuo mes šiandieną gyvenam. Tas kraštas vadinosi Sarmatija tuo metu. Ir apie tai čia trečias laidų ratas, tai pavadinkim, kuris galbūt rudenį turėtų prasidėti. O šiandien yra tiesiog pradžia laidų nuo Sarmatijos, galim pavadinti, pabaigos. Tai yra karnės jos pabaigos, nes jeigu pasižiūrėsime, kas buvo kryžiaus žygiai, tai buvo milžiniška karinė jėga visos Europos. Kaip sakykime, šiai dienai įsivaizduokit į Iraką, įvedam demokratiją. Nu, iš tikrųjų įvedam demokratiją, tiesiog ne ta žodžio prasme. Žodžiu, vakarietiška demokratija, arba ir panašiai, tai vat su šita plėtra, tai buvo karinė plėtra. Tai kaip ir įvedimas demokratijos į Iraką, ar ne, buvo karinis. Tai taip ir į mūsų kraštą buvo bandymas įvesti karinį. Ir nelabai sėkmingas, skirtingai, sakykime, nuo Irako arba Libijos pavyzdžių. Tai kas per jėgą turėjo, įsivaizduokit, būti, kad atsilaikytų, įsivaizduokit, visai vakarų Europos galybei, visom jungtiniam Europos vakarų krikščioniškom, tom katalikiškom valstybėm, atsilaikytų šitą valstybę. Tai turėjo būti mažų mažiausiai lygiai vertę, o trupučiuką daugiau gali būti net ir šiokį tokį pranašumą turinti valstybę pagal sisteminį valdymą, sakykime, kažkokį tai paėmus. Tai mes vat reinam į tą laikotarpį, kuriame pereinam šiandien į tą laikotarpį, kuriame buvo bandoma ieškoti tos sistemos, to valdymo būdo, tos valstybės modelio,
kuris būtų kaip gynybinis. Kaip gynybinis ir nuo Vytenio laikų, kaip aš paaiškinau, jisai tapo polamuoju ir būtent dėl islamo, dėl ordos virtimo islamišką iš budistinės, iš šamanistinės, lamaistinės, mes gavom, kad susiformavo Lietuvos imperija, Lietuvos didžioji kunigaikštystė įjungdama ir visą Rusiją. Ne, Rusija mus įjungia, bet mes Rusiją įjungiam. Ir tą reikia aiškiai apibrėžti ir to labai didžioji dalis istorikų bijo netgi tiesiai šviesiai pasakyti. Kaip Kudirka sakė, iš ko pažinsi Lietuvos inteligentą, iš kinkų drebėjimo. Tai jeigu kas bijo pasakyti, kad Lietuva įjungia Rusiją, tai ir kam kinkos pradeda drebėti, tai jūs iš tikrųjų esat Lietuvos inteligentai tada. Čia iš klausytojus. Bet kol tas modelis, kol šitas valdymo būdas buvo atrastas, buvo pakankamas chaosas valstybėje. Buvo ieškojimai, buvo pralaimėjimų to pačiu tuose ieškojimuose labai daug. Ir būtent apie tos ieškojimus, apie tos pralaimėjimus, tuose ieškojimuose, nežiūrint tai, kad tu išlikai vis tiek tvirtas, prarasdamas savo dalis kažkokias, tai. Bet tas paukojimas sudarė prielaidas Gediminui sukurti imperiją. Ir šiandien būtent pereisim prie to ieškojimo laikotarpio, kur nuo Mindaugo mirties 1263 metais iki Vytenio ateimo 1282 grubiai pasikeitė begalę valdovų, karinių vadų, tai pasakykim. Pas mus vėl valdovai dažniausiai skirtingai nuo to katalikiškos aplinkos buvo nepaveldima, o buvo renkama. Ir renkama pagal savybės, tai pavadinkim tokią meritokratinę visuomenę. Ir tas atsispindėdavo ir, sakykime, vikingų prieš tai buvusių, irgi pasaulėžiūrio ir gotų, kur vienam vadui žuvus iš karto atsirasdavo kitos, kariuomenė neištikdavo paralyžius vadai dažniausiai žuvus. Bendram, sakykime, plane kare, bet mūšyje galbūt tai būdavo lemiamas veiksnys, jeigu žūdavo vadas mūšio, bet labai greitai pakeisdavo kitas. Ir tai nebuvo surišta su giminystės. Ir tai va, mes ateinam į tą laikotarpį, kuris, sakykime, buvo tos sarmatijos dalies, kuri vadinosi Lietuva, kaip karinio junginio ginančią mūsų senąją pasaulėžiūrą, mūsų tikybą, mūsų vertybės, mūsų žemę. Ieškojimas, koks būdas gali padėti atsilaikyti prieš krikščionišką invaziją, prieš krikščioniškosios diktatūros, tai pavadinkime, įvedimo mūsų žemėse. Ir mes, reikia drąsiai vėl įvardinti, mes kovojam iki paskutinio kraujo lašo su krikščionimis. Krikščionis iki buvo interventai. Krikščionis buvo okupantai, galim tiesioginę tą žodžią prasme įvardinti, nes jie atėjo su kardu. Jie netėjo su knyga rankoje, jie atėjo su kardu. Ir be abejo, prieisim tą laikotarpį, kai buvo vienas kitas ir su knyga, kur atėjo, bet jiems liūdnai baigėsi, nes jie pažeidė vietinę teisinę sistemą, kuri funkcionavo ir jie įsitikino, kad teisinė sistema Lietuvoje veikia. Aš čia kalbu apie Brunoną kaip politinį ideologą, kuris pažeidė vietinius įstatymus ir už tai jam buvo pritaikyta bausmė. O čia mitas vėl mūsų istorikų, kad būtent krikščionybė sukūrė teisinę sistemą, nieko panašaus. Mes jau matom iš Brunono įvykį, jisai susidūrė su teisinę sistemą. Ir tai šiandien ir pradėsime tą vat, vieną iš sudėtingiausių laikotarpių, kuriame mes turime mažų mažiausiai 5 valdovus, pakeitusių vienas kitą, karinius vadus, jeigu dar tiksliau, kunigaikščius, laikotarpį nuo 1282 iki 1263. Tai yra iki Mindaugo, nuo Mindaugo mirties iki Vytenio ateimo. Tai čia vienas iš tokių sudėtingesnių ir aš daugiau tikiu, sakykime, Kojelavičium, Vijuku, daugantų, kurie naudojo to meto istorinius šaltinius, aprašydami tos įvykius, archyvus, kronikas, tiek kryžiuočių, tiek
tiek Kalavijuočių ordino, tiek kitus Rusijos tas kronikas irgi išlikusias. O mūsų šiai daliai šiai dienai vėl istorikai dažniausiai naudoja 20 arba 19 amžiaus konceptus, interpretacijos, kurios dažniausiai net jau nebesiremia istoriniais šaltiniais. Ir todėl būsiu kartais aš galiu ir suklysti vienu ar kitu metu, nes pavyzdžiui, tos kronikos, sakykime, ar Rusijos pusėj, ar kryžiuočių pusėj kartais prasilenkia skaičiais, ar vienais, ar dviem metais apsirinka. Kuri iš jų teisi, aš nežinau, čia vėl mūsų mokslininkai liktai priėjo tam tikrų, yra mūsų istorikai, kad tam tik tai ta data ir yra. Bet jeigu pasižiūrėsim vėl, iš tikrųjų svarbiausia yra įvykis, o ne data. Svarbiausia įvykis, kas įvyko. Ir apitiksliai vis tiek visi maždaug ties tą pačią juostą, laiko juostą sustojam. Tai vat aš apie tą laikotarpį tarp 1282-1263 metų šiandien ir pabandysime pakalbėti. Ir aš pradėsiu nuo 1299, nuo Vytenio dar kartą laikų, bet iš kitos pusės aš pradėsiu nuo kovos tarp imperatoriaus ir popiežiaus, tarp ideologinio vado popiežiaus visos Europos ir jo tarno, karinio tarno, tai yra imperatoriaus. Ir Venecijos, būtent popiežius šiek tiek anksčiau jau turėjo įkurtą o popiežiaus valstybę ir taip iškilo ir Genuja, ir Venecija, ir kitų garsus miestai, tik dėka to, kad popiežius Šventosios Romos imperijos ribose atgavo tam tikras teisės ir tam tikri miestai būtent per popiežius suklestėjo ir imperatoriaus jau to prieisim, kaip gotai tapo visgi krikščionėmis šie rudenį tik tai. Tai Venecijos Respublikos įvykiai yra irgi tiesiogiai siejasi su Šventosios Romos imperija ir kadangi būstinė kryžiuočių buvo Venecijai labai ilgą laiką, tai tas irgi ta kova tarp popiežiaus ir imperatoriaus Šventosios Romos atsispindėjo ir toj kryžiuočių veikloj ordino, kuri, kaip aš minėjau, buvo kiek įmanoma pašalinti iš Šventosios Romos imperijos valdymo centrų pačiame vidiniam valstybės, taip sakykim, tinklė ir pelkerti pakraščius. Ir mes buvom tas karo pakraštys, kuris kovojom su popiežiaus armija. Aš tikiuosi, kad popiežius išleis bulę, per kurią priskirs visus kryžiuočius, visus vyskupus, visus popiežius laiminusis kryžiaus žygius prie velnio vaikų. Ideologiškai jie tai turi padaryti, jeigu jie nori pasitaisyti. Nenurašyti ant laikmečio reikalavo, bet nurašyti pagal savo teologiją prie velnio vaikų, visus kryžiuočius, popiežius laiminusius, vyskupus ir vienuolius dar bandančius išteisinti tai. O tai buvo vėl pasiekmė, sakykime, galbūt tų dviejų pasaulėžiūrų. Sarmatiškosios pasaulėžiūros, kuri ir su moteriškumu kažkiek tai surišta, ir su gamta, ir su abstrakcija sugėrusia sinkretiškąją krikščionybę. Ir Ramove, dar kitaip Romanova, irgi įdomus pavadinimas, yra dviejopi pavadinimai, bet jie eina kartu Romanova ir Romove senose šaltiniuose, kad su ramybės vieta ir ten buvo kaip ir mūsų žinių centrinė buveinė, pagrindinė buveinė, kur teokratinė visuomenė panašiai kaip ir katalikiškoj pas mus valdė žiniai. Ir kaip aš apie Gediminą pasakojau, jau vėl priminsiu, kad iš tikrųjų ne Gediminas Vilnius statė, o žiniai, nes ir tai atsispindi tamite. Gediminas sapnavo, o žiniai aiškino, ką jis turi daryti. Tai 1294 metais Ramove Samogetijai buvo sunaikinta. Samogetija tai yra Žemaitija, o jeigu dar tiksliau kurioje vietoj, tai greičiausiai yra Rambove, to dar buvo vadinamas, arba Rambinas, tai buvo keliaujantį šventyklą, tai nebuvo, sakykime, viena pastovi vieta, ją pagal aplinkybės perkeldinėdavo, ir todėl romainiai ir dar kiti pavadinimai kalba apie tų šventyklų gaus, arba tiesioginės sąsajas. Tai pats centras tų teokratinės visuomenės, kuris buvo perkeltas į Rambino, 1294 metais buvo sunaikintas kryžiuočių ordinu.
čia vėl surišta, kaip aš minėjau, su popiežiaus ir imperatoriaus ginčių tuo metu Europos Sąjungai šventoje Romos imperijai, kur visa karinė galia buvo perkelta ant mūsų. Visa popiežiaus fanatiko armija atsidūrė mūsų pasienį ir mes buvom jų žudomi ir turėjome kažkaip atsilaikyti. Ir jie sunaikino tą mūsų teokratinį centrą apie 1294 metais ir tai yra Rambynas, Rambyno vietovė ir greičiausiai, kur toliau buvo perkelta, tai bus arba kažkur tai vieta prie Nevėžio. Yra vienas iš, arba kita vieta gali būti Lopaičiai. Čia prie Tverų, tai prie Nevėžio aš tiksliai vietos negaliu įvardinti, bet yra faktas, kad 1294 metais tai įvyko ir Žemaitija, Samogetija patyrė labai baisinga žala, buvo labai žiauriai sunaikinta, nuteriota. Ir tie metai yra taip pat savotiškas politinis paklusnumas išsireikalautas iš tam tikrų Žemaitijos kunigaikščių, tam tikrų dalių. Bet tai buvo vėl pasekmė to, kad ordinai tarpusavį buvo jeigu pradžioje buvo skirtingi, tai buvo Livonijos ordinas arba Kristaus kalavijo brolių vienolyje ir Kryžiuočio arba Švenčiausios Mergelės Marijos ordinas vienolynas, tai 1289 metus jie politiškai apsijungė, kariškai apsijungė, pradėjo derinti nebe skirtingai veiksmus, o kartu ir vieni mūsų valstybė puolė iš šiaurės, o kiti puolė iš pietų. Ir gavosi gan sėkmingos tos operacijos, ko pasiekojo, tas tapo įmanoma 1294 metų šventyklos sunaikinimas ir Žemaitijos irgi politinės, sakykime, toksai politinis, simbolinis sutikimas paklusti jiems dėl to teroro. Ir tai vėl buvo pasiekmė 1285 metų sėkmingo įsitvirtinimo, tai va čia yra pati didžiausia, ne, nesisekė mums tame ieškojimų laikotarpė iš vienos pusės kovot, nesisekė išlaikyti tų mūsų žemių, kurias mes vadinam baltiškomis, kurias anuometinėse kartografijoje yra vadino sarmatiškos žemės, tai 1285 metai yra galima laikyti vokiškosios Prūsijos gimtimi, kai teutoniškosios Prūsijos, kai būtent tie du ordinai, Livonijos ir Kryžiuočio ordinas, teutono ordinas, įsitvirtina mūsų žemėse po žiauriaus genocido, po žiaurių karų, kurie be abejo buvo lydimi žiauriausio teroro, jie įsitvirtina ir tai yra tie metai, tas karinis įsitvirtinimas galima laikyti moderniosios Prūsijos, ta tokia, kuri ten 1552 berods metais ta modernioji gimė, kai ordinas panaikino savo, dalis ordino panaikino savo veiklą. Tai 1285 metais pilnai jie įsitvirtina kaip konceptas kaip savoka kažkokia, tai, kuri perėma prūsų savoką ir teutonai pasivadina šitą savoką. Nes kai mes kalbėsim rudenį, aš papasakosiu, jie pasivadino ir buvo kurį laiką vadinamoji gotiškoji mūsų kilmės teorija. Tame laiko tarpinai buvo ir tai dalinai atspindi tą faktą. Tai yra tie patys gotai, kurie išėjo iš mūsų naikinti Romos imperiją, bet perprogramuoti grįžo kaip Šventosios Romos imperijos kariai atgal į tas pačias žemės ir išnaikino tos, kurios siuntė toj pačioj Romuvoj. Ir šitie metai 1285 yra tos vokiškosios Prūsijos, teutoniškosios Prūsijos gimtimi. Ir vitingų luomas, tai yra tų karių, tai prūsų kariai buvo vadinami vitingais, ir žodis vikingas yra kilęs būtent iš šito žodžio, o ne priešingai, nes archeologiniai radiniai ir kiti dalykai tai tik patvirtina, kad tai susiformavo tiek gotų judėjimas, tiek vikingų judėjimas, kažkur tai Sambijos pusėsalį, dabartiniai Kaliningrado srity. Tai va, tais metais 1200 vitingų luomą pakeitė teutonai, kryžiuočiai, katalikų teutonų vokiečių diduomenę, sakykime, jaunesnėjai sūnus, kurie negaudavo paveldėjimo teisės iš savo vyresniųjų. Vyresnėjai pasilikdavo kur šeimas, o jaunesnėjai išvažiuodavo žudyti prūsų, žemaičių, jotvingių ir panašiai.
Pačių vitingų, to senojo karių luomo su Romos imperija, šventaja Romos imperija, pareiga tapo karyba pirmose eilėse, kryžiuočių sudarytose daliniuose, čia tų, kurias, kas išliko gyvas ir kas nutarė būti sąjungininkai su jais. Ir baudžiamųjų dalinių, tokių kaip šunų, vaidmuo, apie kurio žemaičiai savo skunde Konstanco susirinkime 1415 metais štai ką parašė. Vienuoliai po katalikų religijos kraiste vykdo visokias dievo draudžiamas nedorybės. Štai matom prieš akis ir patiriame, kaip jie, mergelės Marijos broliai, prūsus, jau seniai pajungė į savo vergiją, bet jų neišmokė tikėjimų dalykų, užėmė jų žemės, gerybės ir paveldėtus turtus, jos įvedžia į skurdžią vergiją. Jos ir jų vaikus pajungė vergiškiams ir nuolatiniams darbams, kad sunku ir įsivaizduoti. Ruoždami žygius į svetimus kraštus, į pirmas eilės stumia prūsus krauju lieti. Taip išmokytų žudyti, deginti bažnyčias ir kitas nedorybės daryti, kad už jos nėra žiauresnių barbarų. Jei mes kryžiuočius dėl to perspėdavom, jie atsakydavo, kad negali prūsų numalšinti, nes visada jie buvo žiaurus pagonis ir tais dalykais kryžiuočiai gyrėsi. Tai va, koks tai likimas ištiko tų prūsus likusių po kryžiuočio okupacija, tai buvo padaryti kariniai vergai, patys žiauriausi, patys patologiškiausi ir iš pas mūsų va, tas prusokas ir panašiai tą įgyjo neigiamą, nežiūrint, kad žodis išprusti yra teigiamas, o prusokas jau yra ir blusas sutelės berods vadindavo, tai žodžiu, va, ta mutacija, tas pasikeitimas įvyksta būtent su katalikybės ateimu į žmogaus sąmonę ir įdomiausia tai, kad didžiąją dalį tų knygų, kai skaitau tų rankrašių, tų vienolių, Lyvos vienolių, cistersų raštų vadinamųjų, kitus jūs atkreipkite dėmesį. Ten parašyta, kad kai mes atėjom į jų žemės atnešti tos išganimo religijos, jie gyveno geriau negu krikščionis, jie doriau gyveno negu krikščionis. Ir ten prirašyta dažniau, tik vieno jiems trūksta Jėzaus pažinimo. Ir įdomiausia, štai kas atsitinka, aš ką tik perskaičiau, kas atsitiko su prūsais, kai jie pažino Jėzų, žiauresnių barbarų. Gyvenime nėra buvo. Ir žemaičiai Konstanco susirinkime jau skundžiasi, ką ta krikščionybė, nežiūrint tai, kad prūsai vokiečiai jų nemokina. Ir tai yra, sakykim, galbūt netgi savotiška irgi krikščionybės nuzombinimo pasiekmė, kai žmogus praranda savo asmenybę, išriškėja kitą asmenybę, sakykime, kokio Jėzaus Kristaus superstar iš Arabijos dykumų, kur nieko bendro istorinis Jėzus su to Jėzum, kur katalikų bažnyčia skelbė, greičiausiai neturi iš viso, tai yra nieko bendro istorinis Jėzus su bažnyčios Jėzumi, mažai ką turi bendro. Tai ir matom, kas atsitinka, kai tavot tokį priema žmonės, jie tampa patologiniais žudikais. Todėl aš ir kalbėjau apie bulę pačioj pradžiai, kad Vatikanas turi išleis bulę ir pasmerkti visus, priskirti prie velnio vaikų popiežius, vienuolius, vyskupus, kardinolus, kurie laimino ir toleravo, sakykime, šitą nesąmonę. Aivarai, jau nieko prieš gal padarome trumpą per trukėlę pusę, kaip tik laidos praėjusi. Ir grįšim visai netrukus jau su įdomiomis kitomis temomis. Pulsas Žiauri tikrovė. Kągi nuskambėjo Andriaus Mamontovo pati naujausia daina pasitrauk, toliau Žiauri tikrovė ir Aivaras Lilika. Taip, tęsiam, tai tie 1285-1283 metai yra ypatingi ir tuom, kad per 62 karai tiek metų truko nesiliaujantis karas Prūsijai. Įsivaizduokit, 62 metus kiekvieną dieną į metus ruoždavo nuo vieno iki dviejų kartais, kai kuriais metais, ne kiekvienais, bet nuo vieno iki dviejų kryžiaus žygių Europos Sąjunga į šitas žemes. Ir, o yra maždaug, ką jau yra pertrauksiu paskaičiuoti, na, iš tikrųjų įdomu, kiek aukų pareikalavo, pavyzdžiui. Yra įdomu labai, aš su archeologais iš Prūsijos bendravau ir šiaip, jeigu jūs pasiskaitysit, jūs pamatysit, kad Prūsijos ta teritorija, dabartinė karaliaučiaus teritorija, ne tik tai Kaliningrado sritis, bet ir Lenkijoje esanti, Lenkai irgi okupavę dalį
dalį Prūsijos yra, mes pamiršom per antrą pasaulinį karą, po pabaigos Potsdamo ten konferencijos metu buvo padalinta Prūsija į dvi dalis, viena atiteko Rusijai, o kita atiteko Lenkams. Ir įdomu, irgi vienas iš įdomiausių galbūt dalykų taip, kaip Prūsai buvo sunaikinti, sakykim, per 300 metų grubiai, tai lygiai taip pat vokiečiai, kurie išžudytų Prūsų vietą, nacistojam, buvo išnaikinti per grubiai 2-3 metus. Tai, ką darė vokiečiai 200-300 metų su Prūsais, tai Rusai su vokiečiais padarė per 2-3 metus vienodo lygio genocidas. Ir todėl pats, tai jeigu žiūrėsim, didžiausias Europoje kapinynais nusieta teritorija yra Prūsija. Bet Prūsija, aš turiu omenyje vėl ne tik Karaliaučiaus sritį, bet ir Lenkų okupuotą Prūsijos dalį. Ir ten yra tiesiog archeologai vėl, kai kasinėje randa stadiono dydžio laidojimo laukai, karių stadiono dydžio palaidojimai yra tų karių, žuvusių mūšiuose su kryžiuočiais. Ir įdomu, vėl buvo paprotys dažniausiai karius deginti. Vėl, kad tos dvasios turbūt nepasiliktų ir neteitų. Tai daug kur randama, kai degindavo karius, matosi, ir nepabaigdavo deginimo tuo apeigu, yra pusiau sudegę kaulai, pusiau sudegęs įkapės, nepilnai. Tai padarė išvadą, kad panašu, kad vokiečiai, ne vokiečiai, o katalikai, nepamirškim, tai vėl, ne vokiečių tauta žudė, o katalikų ideologija žudė žmonės Prūsijai. Ir tą katalikų bažnyčią dažniausiai bando išvirsti, todėl aš dar kartą kviečiu atskirti popiežius nuo bažnyčiaus, atskirti vienuolius katalikus, kurie palaikė kryžiaus, inicijavo tos žygius. Jeigu jie neatskirs, jie yra visi velnio vaikai vienodi. Nes jie dalyvauja jų žygiuose iki pačiol, nes jie pripažįsta, kad tai buvo teisėta, o jeigu tai yra neteisėta, jie turi atskirti. Tai kapinynai pradėti deginti kapą ir nepabaigti, panašu, kad vokiečiai stebėdavo, kur užsidegs tos ugnis, ne vokiečiai, o katalikai, ir atvykdavo ir žudydavo tos, kurie laidodavo tos žmonės. Yra ten vien iš tų kapų baisi istorija. Įsivaizduok, tu laidai savo tėvą žuvusi mūšyje ir staiga katalikas su peiliu atvyksta tave nudobę laidojant savo tėvą. Tai vat yra visiškai patologiniai dalykai, kuriais giriasi katalikų bažnyčia to meto. Ir jeigu jie tų patologinių dalykų neatskirs, tai kviečiu tiesiog gal net nevaikščiat žmonės tenai. Kol kaip tik popiežių pakvietė, tai yra galimybė išsireikalauti, kad jie atskirtų ten 5 popiežius, Inocentas III berods kryžiaus žygis inicijavo ir dar daugelis tenai vienuolių. Magistrai visi, sakykim, to ordino, tai yra baisu, žinokit, aš galbūt kada atskirai vien suruošiu tos vieną kitą pasakojimą, kaip vykdavo tos skerdinės, nes jie tom giriasi savo knygose. Tai taip, kad iš tikrųjų ten, jeigu važiuosi, ten savotiškai krūvina prakeikta žemė, iki pačiai dienai jinai yra, galim sakyti, neišvalyta, nes mes ne Prūsus prisimenu. Lenkai bando pasakyti, kad jie ten gyveno, Rusai pasakyti, ne, buvo Prūsai ir buvo pirmąją vokiečių sunaikinti ir tas galutinio sunaikinimo laikotarpis, o aš dabar tiesiog 1283 metai, tai yra 62 metus truko kryžiaus karai, 62 metus. Taip diena iš dienos, naktį iš dienos, teroras, žudynės ir karas, teroras, žudynės ir sunkiai įsivaizduoti, pavyzdžiui, Iraką kovojantį 62 metus. Mes matėm, kaip greit palūžo jie nuo mūsų demokratijos. Mes matėm, kaip Libija greitai palūžo. O čia šiuo atveju 62 metai ir Prūsai atlaikė, bet atlaikė savo tautos sąskaitą, mes jų neturim gyvųjų tarpę šiai dienai kaip tautos, kaip reiškinio. Ir už tai tiesiogiai neša atsakomybę katalikų bažnyčia, jeigu jinai išsisukinė ir neapsimintinė, nes popiežius palaimino visą tą. Ir jeigu popiežius yra velnio vaikas, tai tegu ir įvardina, kad tas Inocentas III buvo tas nusikaltelis tautai, žmonijai ir bažnyčiai, tegu atskiria nuo Dievo. Tada patikėsim, kad galbūt jie keičiasi. 1283 metais po tų 62 palūžus Prūsai tautai, kurie turbūt žuvo apie 60-70 procentų visų gyventojų, mažų mažiausiai, čia aš mažiausiai sakau, Prūsams uždraudžiama skaityti, rašyti prūsiškai, įdant užmirštų savo bočių ir prabočių papročius. Čia Simonas Daukantas tai paėmė iš ištraukų kronikų. Prūsus ištiko senųjų venedų, kurie gyveno Pomeranijai, Pomariuose, kurie gyveno dabartinės Kuršo žemėse, Venedai.
Ilyrų dingo, žinom. Nieks, žinom, kad buvo Ilyrai, bet žinom, kad jų nėra. Dakai, žinom, kad buvo, bet žinom, kad jų nėra. Trakai, žinom, kad buvo, žinom, kad jų nebėra. Keltai, žinom, kad buvo, bet jų nebėra. Prancūzai kažkokie vietai keltų. Tai lygiai tokia pat dalis ištiko ir prūsų tautą. Ir dar daugelį kitų, kurios žuvo nuo katalikų bažnyčios kryžiaus, suvaryto tiesiai į širdį. Tiesioginė ta prasme. Ne simbolinio, o tiesiogiai į širdį suvarytas. Nes kardas ir yra kryžius. Nes kardas tai ir buvo tai, ką garbino tuo metu visi dori katalikai. Ir tai garbins, jeigu bažnyčia neatskirs kunigus vienuolius, popiežius laiminusius tokią interpretaciją. Romėnai paliko iš Ilyrų, dakų, trakų keltų tik tai grivėsius, degėsius ir lavonų krūvą. Tai vat visa ta romėniška arba krikščioniška civilizacija, palikdama degėsius, lavonus, dykrą, tai pavadindavo taikos ir civilizacijos atnešimu. O naujiems vergams valstybingumo sunaikinimo datas ir įvykiai paskelbiami šventėmis. Lietuva, Rusija, Lenkija, Prancūzija ir kitos šalis Europoje iki pačiai dienai išlieka šito klasikinis pavyzdys. Valstybingumo sunaikinimo data, žmonių padarimo vergais, įvykiai padaromi valstybinėmis šventėmis. Ir tai yra vienas iš pačių baisiausių melų, kuris istoriografijai žinoma kaip Merovingijų melas. Mes prieisim iki jo, turbūt pavasarį jau. Ir Duisburgo kronikoje parašė. Baigėsi apie 1283 metus. Baigėsi karas Prūsijoje, prasideda karai su Lietuva. Trumpa eilutė. Keli sakiniai. Baigėsi karas Prūsijoje, prasideda karai su Lietuva. 1283 metai. Ir panašu, kad Vytenis, kuris atėjo 1282 metais ir buvo tas, kuris suvokė, kas čia vyksta. Ir tos eilutės viską atsako. Mes matom prūsų likimą, mes matom, koks likimas katalikų bažnyčios buvo mums paruoštas. Ir tik dėka Vytenio, kuris labai sąmoningai suorganizavo sistemą, kuris transformavo Gediminas į imperiją, mes esame šiai dienai gyvi. Ne dėl to, kad katalikų bažnyčia yra pasaulyje, bet dėl to, kad mes priešinomės katalikų bažnyčiai. Ir gėda tiems istorikams, kurie bando atvirkščiai kalbėti. Ir tai yra tiesiog melas akivaizdus ir valstybė tą toleruoja, pradedant prezidentūrą ir baigiant savivaldybėmis. Tai va tas laikotarpis, 1283 metai, padėjo mums atrasti atsakymą ir tas atsakymas, kaip jau jeigu jūs atgal žiūrėsite laidas, buvo Vytenio atsakymas, Gedimino atsakymas, Algirdo, Kestučio. Bet dabar mes pereinam į tą eškojimo atsakymą. Dar kol prūsai kovojo, pas mus vyko su Irute. Kaip priešintis, ką daryti, kas bus karo vedas ir panašiai. Nes buvo bandymas su Mindaugu įsileisti tą pačią krikščionybę ir pasižiūrėti, kaip tai veikia. Bet aš tikiu, šiandien prieisim tą akimirką, kai Mindaugas atsisakė krikščionybės. Bet mes nežiūrint to, kad jis atsisakė, vis tiek švenčiam jo karūnavimo bažnyčiai datą. Vėl yra visiškas melas ir visiška nesąmonė. Kaip tu gali švesti, jeigu žmogus sam... Jeigu tu sąmoningai atsisakėjai alkoholio, buvai alkoholikas, sakykime, nuo du metus ar trys. Ar tas laikotarpis yra svarbus? Ar tas laikotarpis, kai tu alkoholio atsisakėjai? Tai taip, Mindaugas atsisakė to alkoholizmo, kuris vadinasi tuo metu ideologinio alkoholizmo, krikščionybės. Ir mes tą švenčiam. Vėl yra absurdas. Tai va, tas laikotarpis iki Vytenio, kaip aš sakiau, buvo vienos kunigaikštis po kito. Ir tai yra tokie tamsų savotiškai laikai. Ir, bet galiu tiesiog vat, keletą pavyzdžių, toks Pskovo. Daumantas, kuris su Mindaugu kovojo, jisai tapo Pskovo kunigaikščiu ir Pskovo valdovu, nes Mindaugas liktai paėmė jo žmoną mirusio savo žmonos vietą. Ir jisai įsigijo priešininką. Tai vėl apie Mindaugą irgi daug pasako, kad savo draugo žmoną pasiėmė į žmonas ir kovojo su du lietuviai, tarpusavį kovojo, vienas Pskovė skėdi, kitas sėdi Gardinė arba Kernavėjai ir arba Vorutai ir iš ten vykdo tarpusavio kovas, vietoj to, kad padėtų žūstantiems prūsams. Ne, šiuo metu Lietuvos armijai vyko tarpusavio ginčiai.
kaip ten pas jūs Panevėžys sako, strielkės ar kaip tenai. Tai, žodžiu, mes susidūrėm, tas laikotarpis labai panašus į tai, ką teisingai aš tą žodį pavartojau. Nu, girdėtas, bet nelabai, kaip pasakyti... Tai yra toksai gatvės tų žargonos. Tai dar galima dėti kabutės, dar toks būna, čia jau darbūt lietuviškas, razborkės. Tai čia irgi rusiškas. Tai, jau, tai labai gerai, jo, tai ta prasme, aiškinimai įsitarpusavai visų įmanomų ginklų pagalba. Bet tame laikotarpį vis tiek, dar žemės visos neapjungtos, dar visi ieško to karo vado tinkamo, ir žemgaliai to laikotarpį, vis tiek buvo dar tos gentis, sakykime, kurios sąlytyje ar su kalavijuočių ordinu, ar sąlytyje su kryžiuočių ordinu, toliau vyko ta necentralizuota pakankamai, necentralizuotas pasipriešimas genties ribose tam tikros. Taip žemgaliai kartu su samogetais arba žemaičiais 1283 metais, nes jie į šiaurės į mūsų pusę, petose mes prakišom, prūsai buvo išžudyti. Ir čia šiaip prieisim prie Mindaugo politikos, tik dėka Mindaugo politikos tai buvo įmanoma. Tik tai dėka tos karūnos, kurios mes vėl gavimą švenčiam, nežiūrint, kad atsisakė, ir dėka tos karūnos prūsai žuvo. Ir tai vėl, kaip aš ką tik paminėjau, mums pačios gėdingiausios datos išryškinamos, kad mes gėdoje savo smirdėtumėm, skęstumėm ir būtumėm nesąmoningi. Taip, žemgaliai su žemaičiais į šiaurės einančius kryžeivius sunaikina vieną iš armijų ir ten to metu žuvo 33, pavyzdžiui, broliai, kiekvienas jų turėdavo šiaip pagalbininkų iki 100, tai už to 33 slepiasi greičiausiai kokie 330 mažiausiai karių, bet jeigu dar pažiūrėti, jeigu tai būdavo kryžio žygis, dar pagalbininkai ateidavo, tai tas visas išvirsdavo iki 3000, 4000, kai kuriais atvejais iki 18000 karių. Tai vat vienas iš didesnių mūšių ir tos didesnius mūšius visgi laimėtojo mes terorą, bet vat tas nuolatinis kasdieninis teroras laimėdavo prieš mus, bet sutelkę pajėgas mes vieną kitą mūšį laimėdavom. Prieš Vytenį buvo Traidenio laikotarpis ir Traidenis būtent įvė, kaip sakykime, galbūt tos Mindaugo jau blaivėjo Mindaugo politikos nuo 1261 iki 1263 metų iki jo mirties, tas Traidenis būtent pašalina Daumantą, kuris jau ėjo su pravoslaviškąja Rusia, su ortodoksiškąja Rusia, jau bizantiškąja, jeigu dar tiksliau įvardinti, ta pati Rusija jau nebe Rusams priklausė, ta pati Rusija priklausė Bizantijoje ir su Bizantija susijusiems pirkliams arba bankininkams, su Bizantijos imperija. Tai Traidenis, būtent įveikdamas Daumantą, tai irgi 1863 to laikotarpiu iki Vyteniškojų 62 yra įtvirtinama visgi savarankiška, sarmatiška, jeigu tai pavadinkim, ta Lietuvos konceptas idėja, pasirodo, kad jinai gali gintis. Tai va, Traidenis yra tom svarbus, parodydamas, kad visgi pamažu apsijungiant, mes galime atsilaikyti prieš tą ideologinio viruso, žinoma, kaip krikščionybė skvarba į žmonių sąmonę. Ir be abejo, reikėjo dar kovos ir su Lenkais prisidėjo. Ne tik tai iš šiaurės ir pietų einančiais katalikų kryžiuočiais, bet taip pat ir Lenkais, apie jos irgi daug pasakosim šitam rate cikle, nes tai yra polovcai. Tai yra, Lenkai yra polovceni, polovcai. Iš viso, kuriems popiežius padovanoja irgi žemės, Sarmatijos, ir tai yra teiviai iš maždaug dabartinio Krasnodaro krašto, iš Kubanės, iš tų kraštų, polovcai. Į tą žemės, ir kadangi popiežius jiems padovanoja, tai jie irgi bandė įvesti tą Dievo karalystę iš be abejo gyvybių sąskaitą. Tai Lenkai irgi užpuolė Jotvingių žemę, tai dabartinės Brasta, Brest-Litovskas tas vadinamas, tai, sakykime, Ukrainos, Lenkijos ir Baltarusijos pasienį riba, kampas. Tai va toj vietoj gyveno Jotvingiai. Ir Traidenis, centralizuodamas visą armiją, bandė išauginti tą karių kartą, kuri ir išaugo su Vyteniu, išaugo su Gediminu, bet Lenkams įsiveržus į Jotvingių žemę, Jotvingiai tai buvo irgi mirtininkai, kaip ir prūsai. Jie išnyko kovose, mes jų nebeturim kaip reiškinio.
Nes jos įžudė tie patys krikščionys, tie patys katalikai ir pravoslavai, tik tai iš dviejų dalių. Tai vat, kai Lenkai įsiveržė į Jotvingių žemę, Traidenis su tą auginamais kariais jau, kurios panaudojo 100% Vytenis su 14 tūkstančių raitelių, kai yra parašyta, užima Liublino žemę. Įsivaizduojat, kur yra Liublinas? Beveik dabar Lenkijos, arčiau Vokietijos tenai, ar ne? Beveik Lenkijos net ne vidurys, o jau arčiau Vokietijos čia. Tai vat lietuviai su Traidenio, tas 14 tūkstančių karių užėmė Liublino žemę. Ir be abejo, nusiaubdavo vienas kitą tenai, nes tie išveždavo iš mūsų žmonės ir turtą, mes išveždavome, susigražindavom, ką jie pavogdavo. Taip Traidenis grįžtantis buvo apsuptas Lešeko Jodojo ir prie Narevo upės sunaikinta beveik visą armiją. Tik tai įvyko tik dėl to, kad dalyvavo žygiai Jotvingiai. Jotvingiai skirtingai nuo mūsų lietuvių iš mūšio lauko nesitraukdavo. Ir skirtingai nuo prūsų. Irgi didžiąją dalim jie iš mūšio lauko nesitraukdavo ir matom, kas juos ištiko. Mes visą laiką dažnai parodydavom pėdas. Priešininkui tai yra kinų menas, irgi yra mūšis laikam laimimas bėgimu. Arba į vieną pusę, arba į kitą. Tai šiuo atveju mes laikomės to ir mes galbūt ir išlikom, o Jotvingiai. Ir nuo to laiko Traidenis išleido įsakymą armijai, draudžianti kariams trauktis iš mūšio lauko. Ir Jotvingių pavyzdys, kaip jau sunaikintos beveik tautos, buvo iškeltas kaip pavyzdys, nes Jotvingių vyrai niekada nesitraukdavo iš mūšio lauko. Jeigu stovėdavo, tai toj vietoj ir mirdavo, kurioje stovėjo, bet nesitraukdavo. Ir dar įdomus pavyzdys yra tai, kad moteris palaikydavo vyrus. Jeigu būdavo netoli kaimo mūšis vykdavo, tai moteris ateidavo ant kalnelio ir vyrus palaikydavo kovojančius mūšio lauke, gėdindavo tos, kurie bandydavo bėgti. Čia dar vienas iš, įsivaizduokit, jeigu Lietuvoje būtų, kad moteris ateina palaikyti vyrus. Tai va čia irgi Jotvingių vienas iš sunaikinimo, irgi priežasčių. Daumantas, pagal Simoną Daukantą, Daumantas nusamdė 6 gudus, tai gudais mes vadinom Rusijos gyventojus, krikščionius, kurie nužudo Traidenį. Tai yra vėl ta bizantiškoji ir sarmatiškoji, pasakykime, ideologija. Daumantas bando įsitvirtinti per bizantiškąją, Traidenis bando išlaikyti sarmatiškąją ir būtent Daumantas pasamdė 6 gudus pagal Simono Daukantą nužudo Traidenį. Ir va to tada išeina Vytenis iš tikrųjų. Bet kadangi mes einam atbulinę tvarką, tai aš einu pamažu. Į tas priežastis, kodėl Daumantas taip veikia, kodėl Traidenis taip veikia. Daumantas su gudais buvo atvyksta į Lietuvą pasiskelbti didžiojų kunigaikščių. Traidenio sūnus Rimantas yra mažiausiai 3 versijos tų valdovų visų. Ir aš jas visas suminėsiu šičia. Bet laikotarpis, kaip minėjau, tas metų paklaida plus 1 minus 2. Bet tai yra 1-2-8-2, 1-2-6-3. Va tas laikotarpis, kur daug kunigaikščių keitė. Traidenio sūnus Rimantas paliko vienuolyną, nes buvo vienuolis, irgi krikščionių, ir su lietuvių žemaičių Jotvingių kariais prie Braslavo sumuša Daumantą karius, patį Daumantą, perdurdamas jėtimi. Čia yra vėl, sakykime, yra viena, kad jisai mirė Pskovė padavimas, kitas yra, kad jis žuvo nuo savo pačių tautiečių už tai, kad jisai bandė įvesti tą bizantišką ideologiją. Rimantas atsisako jam siūlomo didžiojo kunigaikščio titulą, perleisdamas tą titulą karvedžiui Vytenį. Tai va čia Traidenio mirties aplinkybės ir Vytenio iškilimas. Ir vėl įdomu tai, kad vaikystėje Vytenį dar vaidinamo Buivydu Ariogaloj vaikų būryje pamatė išskyrę pats Traidenis. Nuo tada jis buvo Traidenio globoje. Tai matot, vėl yra tai, kad tiesiog matė kaip žaidė, paėmė auginti pas savęs toj kariškoje aplinkoje, nesuvokė, kad tai bus karo vadas. Ir nesūnus Traidenio paveldi Lietuvos tampa karo vadu karaliumi mūsų valstybei, bet tampa visiškai vaikas žaidęs Ariogalai. Irgi įdomus faktas. Šiaip Ariogala, Ario, galas, visas šitas, tai yra tas vėl su karyba, tai greičiausiai ten buvo karių auginimo irgi ruošimo centras tam tikras. Ir kai Traidenis žuvo, Kernavėj,
Vytenis buvo išrinktas karo vadu didžioji kunigaikščių. Ir būtent tada užpuola jisai Lenkus. Ir, bet kol mes su Lenkais kovojom, Daumanto sūnus Pelužis yra vienas iš garsiausių išdavikų, taip sakykim, špionų. Dvigubų tokių žmonių, tai Daumanto sūnus, kažkodėl Simonas Daukantas jį priskiria prie Daumanto sūnų, Pelužio, labai daug žalos padarė. Labai daug perleisdamas mūsų pilis kryžiuočiams, nes jisai pats priėmė katalikų tikėjimą. Ir netgi Gardina buvo užpolę, tai mano supratimu Gardinas tuo metu buvo jau politinė sostinė. Kernavė daugiau būtų gal buvo kažkoks tai karinis, kurį laiką, o politinis visgi tapo Gardinas. Ir tai yra nuo Mindaugo karūnavimo ne vortai, vieni sako, kad vortai, bet yra ir kiti šaltiniai, kad Gardinė buvo karūnuotas. Tai čia tik dėl to, kad Lietuvos Respublikos teritorijoje galimai vortai yra, tik dėl to mes, bet Lietuvos Respublika yra trupučiuką didesnė, jeigu mes prisiminsim 1921-22 metus, 18 metus, tai yra Gardinas yra Lietuvos Respublikos teritorijoje. Tik tiek, kad mūsų prezidentė Kinkas drebina ir bijo apie tai kalbėti. Kaip ir Punskas, kaip ir Suvalka yra Lietuvos Respublikos teritorija. Jeigu mes pripažįstam galiojančius aktus teisinius, jeigu nepripažįstam, tai be abejo, tai bus kitų respublikų teritorija. Taip. Porą minučių turime. Porą minučių turim tik tai. Tai tada į kitą laiką perkelsim Traidenio valdymo laikotarpį. Ir aš taip kažkaip tai mašiau, galbūt kiekvieną, kadangi mūsų tauta susiduria su tokio išlikimo klausimu šiai dienai, aš galvojau pabaigoj kiekvienos laidos pabrėžti du dalykus, kuriuos turi atminti visi klausytojai, išryškinti ir nepamiršti. Du dalykus, kuriuos turi visi atminti. Tai yra tautos ir valstybės pažangos priemonės turėtų būti. Pirma priemonė yra žemė su jos turtais, yra Lietuvos ūkio pamatas. Žemė yra mitybos, o ne spekuliacijos priemonė. Jos valdyti negali tas, kas iš jos negyvena. Lietuvos žemė yra mūsų nuosavybė, todėl mes jos neturim parduoti užsieniečiams. Čia vienas tautos pažangai, tautos raidai ir valstybės. Svarbiausias. Antras yra pasaulėžiūra. Kurkime ir laikykimės bendros pasaulėžiūros. Tai vat kiekvieną radijo laidą aš pabandysiu baigti šitais dviems, nes jeigu mes nesilaikysim, nesieksim šitų dviejų, mes tapsim istoriją, kaip tapo Jotvingiai, kaip tapo Prūsai. Nauja tradicija irgi gražu. Kągi, dėkui už šiandien, susigirdėsime kitą penktadienį nuo 11 valandos Pulso eteryje. Iki, nesušalkit.